ir susimatysime kitame epizode. Ate. Sveiki, gameriai. Nauji geri gėjimai pasirodo kas savaitę. Naujas Kašis, Fulė, Mafija 3, va netrukus ir Battlefield 1, Watch Dogs 2, Call of Duty bei kiti žaidimai atkeliaus. Aišku, jiems reikia naujo kompo. Įvairių specifikacijų PC ir naujiems ir seniems gėjimams rasite Food for Gamers. Perkant bet kurį žaidimo balso PC, dovanų gausite pasirinkti žaidimo balso atributiką. Marškinėlius, apyrankės, įvairius pakabukus, plakatą, plius dar Windows 10 Pro, taip, ne Home, o Pro versija ir antivirusinė sistema. Tad keliaukite į Food for Gamers, išsirinkite savo naują žvėrį, pasipuoškite žaidimų balso atributiką ir gamingite naujausius žaidimus. Užteks varvintis eilės. Laikas veikti. Food for Gamers. Sveiki, jūs su jumis sveikinas Matsbagas ir šiandien žaidžiam ir vėl naują minigame. Ir tai yra toks kaip Lucky Block, jeigu matė tą J-Craft. Jeigu nematė J-Craft'o, tai aišku, eikite ir jį pasižiūrėt. Tai va čia daužiu šitus geltonus blokus su baltais klaustukais ant jų ir čia yra tiesiog sėkmė žaidimas ir kaip jį nutrenki, gauni kažkokį arba gerą daiktą, arba labai blogą daiktą. Ir va, vanduo čia nieko gero. Šiaip dar aš nieko gero ir negavau. Tai blogai labai. Rimtai čia visi blokai? Eina savo, tikrai čia nesąmonį grįna. Nu bet žodžiu, aš varau tada link ten. Opa. Dabar nusimušam šitus savo blokus. Vien tik blokus arba emeraldus gaunu šiandien. O, pagaliau bent jau gavau kirvuką. Tai jau bent jau tie gerai. Ir... O, šarva, yes. Davai, susirink. Čia biskiai kažko dėl tai serveris lagina. Nes man, nu žinau, taigi čia daug apruos, kaip tuos blokus greuna ir jūs... Jos, turim labai gerą kartą. Kodėl aš šito pirmą nesugriau, tai aš net pats neįsivaizduoju. Ir dabar pasidarysim deimantinį chestplate'ą, arba ne. Ai, palai, jau pasidarysim. Boom. Ir jau čia galima skyti aš pro. Kos ten? Ai, nu ten villageriai, yra čia. Reikia iš kuo toliau geriau mušti ir kos čia. O, aš nematomas galiu būti, bet tai kai kietai atrodo. O, eik tu nesveikai. Žiūrėkit, dabar galėčiau šiaip aš jį užmušti. Ate. Eina šik! Yes. O kaip aš dabar gyvybės? Eina savo žmonės. Aš mirės. Viena gyvybė ir neatsistato man jūs. Dabar numetu enderperlą mirės. Karo čia žiauru. Einu tada link ten. Jos, obolių turėjau, nemačiau net, ačiū dievui. Davai, dabar tegul atsistato man gyvybės ir eis ir vėl kovo, nes dar turiu du enderperlus. Gal geriau aš pasidarysiu nematomas. Gerai, kad manis niekas nemato dabar. 3 sekundės ar. Tik kas 2 sekundžių, tai nesąmonė tada. Va. Pro viskas, kara čia. Dar reikia atsistatyti gyvybės. Na ir ką, varysim tada iki centro. Aš manau, bandysiu ten kuo aukščiau, va šitaip maždaug. Čakš. Taip užvaryti ten į patį viršų ir... Bet dar kol kas tai man visai sėks, nes... Dar nemiriau. Čia pati geriausiai sėkmė. Pala, turiu dar du enderperlus, tai aš geriau ją tiesiog numušu.
Давай. Matot, reikia nespaminti ir nespaudinėti daug kartų. Nes labai nepasiseks, o jinai kaip spaudiniai ir pralaimėjo. Ir kokį jinai kartą turiu. Aštrumas vienas dar. Ir matot, pralaimėjau. Kaip liūdna man dėl jūs, bet šiaip neįdomu visiškai. Ai, tu ir vėl galvoju, kad maisto neturiu ir jau mirt baigiau. Aš net nepagalvoju apie maistą. Žodžiu, reikia dabar tais ir vėl atsistatyti gyvybės. Ir nužudėjom du žmonės ir liko dar 7. Tai va, šitas minigame'as man iš tikrųjų pats geriausias dar, kokius esu žaidęs iš visų. O ir tikiuosi jums patiks šitas video. Jeigu patiks, nepamirškit paspausti like mygtuką, tai labai man padės. Ir ten viršuje, oi, dar reikia atsistatyti gyvybės. O, priminsiu dar, kad nepamirškit paprenumeruot mano kanalo, jeigu pirmą kartą dar tik žiūr mano video, būtinai pažiūrėkit kitus, žiauriai įdomus. Tai vat, what the hell? Rimtai. Ai, tikai keistai. Toksai visas matus, keračiai iš tolo. Be ir vėl. Ką aš čia suvalgiau? Tai kas man iš tų 7 sekundžių nematomumo čia? Ai, nu čia kitas kartas geresnis, ką aš čia. Ai, tu tie vilė, čia reikia įdėjant, ką čia driftu, ai. Nu žodžiu, aš varau į ten. Op. Ką aš čia turiu? Nieko, aš čia neturiu visiškai kračių. Ai, aš čia palakstys, šiaip iš tikrųjų geriau neįsus tais kovot, nes jie iš karto nuštys mane. Va, pavyzdžiui, tas turi jaučiu kažkokį nesveiką kartą. O jeigu aš jį numušt pabandyčiau? Nenumušiu, bet per fuk, jau vos nenumušiau jau. Jau visai ateina čia pas mane. Nu, davai, atei. Ateik čia, sakiau. Kas čia ką tik buvo? O, jisai turi lanką. Nesitikėjau. Nu, davai. Aha, nubas. Ateina jisai ar ne, nes jau nusivodo man jau lauk. Ką jis čia daro? Jis nesveikas kažkoks, nu. Davai, teik čia. Rimtai. Ha. Ale, jisai feilas, negaliu. Tu žiūrėk užsimuš su tais enderperlais. Ale, gaidys. Nu ir ką jisai dabar darys? A, norėtai. Pats tu jisai užsidegs karačią. Koks jau ten vardas? Ermys ar koks ten? Ar BB? Oi. Netyčia žargonai čia mano. O, ačiū tau. Kur čia tas esu? Kažkas šau į jį. Ir 4 žaidėjai. Oh my fucking god.
Eik tu nafi. Eik. Karočią lanką ir vėl išmečiu. Eik, kiek aš čia visko išmetu. Ai, nu čia nieko gero iš tikrųjų jisai neturėjau. Nu aš neskaitau tų dalykų, kuriuos... Merk. Ačiū Dievui, žinokit, kad jisai išsigando, nes aš jau būčiau miręs. Jis man dar vieną smūgį būtų davęs ir jau viskas. Tai ką čia daryti šis... Palaukit, taigi aš irgi lanką turiu šį. Merk. Nužudė karočią mane. Na tai kągi. Patekom į top 4 bent jau ir jeigu patiko šis video, būtinai paspauskit like mygtuką. Jeigu nori tokiu daugiau, dar kartą paspauskit like mygtuką. Ir jeigu norit pamatyti video patys pirmi, paspauskit subscribe. Ir susimatysime kitame epizode. Ate.